Ar girdit? Kran, kran, kran. Taip kranksiai tikriausiai ne kiekvienas Lietuvoje parkas. Šis Oginskių parkas Plungėje yra ypatingas. Čia labai daug pavasario šauklių, kovų, taip pat kuosų kitų varninių paukščių. Žmonės skundžiasi, kad paukščiai teršia aplinką, taip pat triukšmauja. Kas turėtų iš čia išsikraustyti? Ar žmonės, ar paukščiai? O galbūt galim paimti ir suderinti visų interesus. Kovas arba kovarnis. Paprastai visų žmonių vadinamas kaip ir kiti šeimos nariai tiesiog varna. Tai tikrai juodas paukštis su metalo žvilgesiu ir balkšvu snapu. Atrodytų visai nieko, jei ne keletas nemalonių būdo savybių. Gyvena kolonijomis, nesidrovi pasiknaisioti šiukšliuose, dažnai įsikuria miestų parkuose, mėgsta iš medžio atakuoti praeivius, kartais priteršia tiek, kad žmogus ima grasinti šautuvu. Be to vagiliauja ne tik iš svetimų, bet ir iš savų, todėl amžinai aiškinasi santykius su kaimynais medžiuose keldami baisiausią triukšmą. Gal todėl, kadaise Kuršių nerijoje juos imta medžioti ir dėti ant stalo. Ir tai kalbėjo ir Donelaitis savo poemoje metai, kad pamėgo kai kurie varnas valgyti ir jas nuėdavo netgi pašaudyti, kai jau ir liktai nebuvo tokio didelio reikalo. Čia yra, sakykime, tokia žemyninė Prūsijos dalyje, o iš tikrųjų tai Kuršių nerijoje garsėjo savo iki pat 20 amžiaus vidurio varnų gaudimu ir naudojimu maistui. Tiesa, šis paprotys lyg ir išsikvėpė, tačiau atsirado kitas pavojus – kantrybės netekę žmonės. Jie vis dažniau nusprendžia, kad šiai teršėjų ir triukšmės Šmadarių rūšiai reikia pakirpti sparnus. Ypatingai aršų žmonių ir paukščių konfliktai kyla dėl teritorijų parkuose. Apie 18 amžiaus pabaigą kunigaikštis Oginskis nusipirko šitą dvarą ir jame įkurdino parką, pastatė rūmus centrinius, oficinas, dvi žirgyną ir jisai padarė tuo laiku reprezentacinį dvarą, kuris garsėjo ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje. Na, muziejus jau 15 metų kaip prižiūri šitą parką, rūmo ansamblį ir kiekvieną pavasarį mes turime su tokiu nerimu laukime pavasario, nes jau 10 metų į centrinę dalį kiekvieną pavasarį parskrenda kovai, varniai paukščiai ir jie savo koloniją būtent čia ir įsikūrė medžiuose, uosiuose daugiausiai, ažuoluose. Ir iš tikrųjų mes turime čia tik aklas ir kurčias negali girdėti ir nematyti tos problemos. Plungė žalieji nei kurti, nei akli, bet problemos nemato. Kovų šiuo atveju priešas yra žmogus. Tiesiog atitrūkę žmonės nuo gamtos, jie neskiria ten varnų nuo kovų ir visų kitų paukščių. Nu ir jie garsiau va, krankia ar čia kartais pateršia šiek tiek, tai atrodo, kad yra priešas. Nu iš tiesų turi teisę gyventi ir kovai, ir žmonės, ir visi kiti. Reikia suprasti, kad gyvūnija nebeturi vietos pasaulyje, viską yra okupavę žmonės. Pernai kovus baidė garsinėmis priemonėmis. Galiausiai į gražiausią Plungės parką susirinkę medžiotojai surengė egzekuciją keliems šimtams paukščių. Visa tai liudininkų teigimų stebėjo nepilnamečiai. Pernai tai buvo masinis žudimas, susirinkdavo po 20 medžiotojų ir maždaug nuo 18 valandos ir šaudydavo ir aplinkui vaikšto vaikai ir patys jauni labai vaikinai irgi taip atrodo nepilnamečiai irgi čia galėjo šaudyti. Ir mes ėjom fotografuoti šitų šaudytojų ir tos vaikus fiksavom, kurie su medžiotojais vaikščiojo iš paskos. Na ir kaip tokius visokius pusgyvius paukščius kišaimai šus, tai žinot, čia yra ir etiniai dalykai. Visas šitas, sakykime, ne tik kovų, bet ir visų varninių paukščių populiacijos mažinimas, būtent medžiojimo būdo, buvo pagal visas taisyklės. Parke buvo išdėstytos visas lentelės, kaip ir priklauso. Medžiotojai buvo užstatę savo žmonės, kurie informavo
žmonės, kad neįtų į parką. Bet tas procesas vyko ir jisai vyko pagal visas taisyklės. Mūsų parkas yra praeinamas, čia žmonės neatėjo specialiai stebėti. Patys matot, tai yra medžiuose, sunku pamatyti, kas ten tupė, tai varna, tai kuosa ar visa kita. Buvo, praeitais metais buvo 363 vienetai. Nušauti, jie buvo surinkti ir pristatyti ir į tą vecenteriją utilizavimui. O tai buvo kokie paukščiai? Pagrindė varnos. Vis dėlto pagrindė varnos. Bent jau medžioklės lapuose, kur ten buvo mums pateikta, tai jie buvo įvardyti kaip varnos. Kovų keliamus nepatogumus, kurie išprovokavo žmonės šiam keršto aktui, galima suprasti. Juk labai nemalonu pasipuošti nekvepiančiais ordinais, išėjus pasivaikščioti su šeima ar dar blogiau išsiruošus į pasimatymą. Maža to, Dailės muziejaus direktorius sako, kad nuo varninių kenčia kiti parko sparnuočiai. Problema yra didžiulė, kolonija yra labai didelė. Varnos ir iš tikrųjų nesuteikia parkui to parkiško žavesio ir jos ne tik kad teršia takus, teršia solelius, pastatus mūsų naujai restauruojamus, bet ir kenkia medžiams. Pas mus peri ir drevinės antis, kurių kiaušinius kaip tik tos varnos ir iš lizdų išneša. Dailės muziejaus direktorius tikina, kad kovus buvo bandyta išprašyti gražiuoju, baidant garsu, tačiau nepasisekė, o šaudimas tai kraštutinė, bet būtina priemonė. Tuo tarpu gamtos mylėtojai aiškina, kad ne visi alternatyvūs būdai yra išnaudoti. Jeigu jau kam norėtų juos iškrausti, tai yra ornitologų draugija siūlo savo pagalbą. Prieš parskrendant paukščiams, juos reikia iškrapštyti lizdus ir kasmet po truputį mažinti, nes jie randa va sena savo tėviškės ir toliau peri. Bet manau, kad tai nėra beribis jų dauginimasis, nes tiesiog nėra nei maisto, nei būsto. Šiemet kovams pasisekė. Per dvi medžioklės dienas buvo nukauta 10 varnų. Kovai tuo metu dar nebuvo grįžę, o nuo kovo mėnesio jų medžioklė uždrausta. Dėl šių paukščių likimo vieningos nuomonės neturi ir patys plungiškiai. O sakykit, ar jums netrukdo tie varniniai paukščiai, kuosos, kovai? Biški kartas tam nervin, bet dabar pasižiūrėjau, tokį pagalį pasijėmė, galvoj, ot gyvybė, arba tokį silą rostą nešį įvairų. Dabar anu tokį nugalabyti vėl būtų negražiai. Kivais nori gyventi. Tikrai nėra mūsų parkui geras įvaizdis. Malonu nėra. Kodėl? Triukšmas. Gali gauti ant galvos. Netgi yra pasakojus fotografijas, kad su jaunaje, kai reikia padaryti nuotraukas, baisu, kai būna, esi nuoga ir tau ant peties reikia nusivalyti, kai būna kartais trekštelėje. Apkakoja, taip lietuviškai. Taip, tikrai taip. Aš tai nemanau, kad reikia riboti tą populaciją kažkaip, nežinau, man tai, kas sutverta dievo, tas taip ir turi būti, jau čia jaunus jos turi derintis prie pasaulio, gal ne visas pasaulis prie jų, nežinau, aš tai man tai netrukdo. Čia reikėtų, ko nors daryti su tas, kad neįsiperėtų, turi biologą jau anai užsiimtų problemą, kad nebūtų, sumažintų vaistingumą jau. Dėl dažnėjančių išpolių prieš kovus, ornitologai ir gamtos mylėtojai skambina pavojaus varpais. Ornitologų draugijos rūpesčių kovas paskelbtas šių metų paukščiu. Taip siekiama atkreipti dėmesį į netinkamą žmonių elgesį ir bandymus reguliuoti kovų kolonijas pačiu žiauriausiu būdu. Tiesa, Europos Sąjungos paukščių direktyva numato išimtis, kuomet paukščių skaičius gali būti reguliuojamas. Tačiau jų fizinis sunaikinimas leistinas tik tuo atveju, jeigu yra neefektyvios kitos priemonės. Aplinkos ministerijos pareigūnai kol kas situacijos nedramatizuoja. Ramina ir tai, kad kovai nėra peržengę raudonos linijos. Jiems išnykimas kol kas negresia. Jei būtų jūsų valia, pasiliktumėt nors keletą porų kovų čia šiame parke? Matot kaip. Kovai, jeigu galima pasilikti, aišku, bet kovai vėl sugrįžtų.
Jei šiandien sunku dviem suinteresuotoms pusėms gyvenančioms viename parke, dailės muziejuje ir miesto bibliotekoje susėsti prie apvalaus stalo dėl kaiminystėje gyvenančių kovų likimo, net neįsivaizduojama, kaip valstybė sprendžia kur kas sudėtingesnės problemas. Žiūrėdama į šios paukščius, kažkaip prisimenu pasaką 12 brolių juodvarniais lakstančių ir galvoju, jog mes žmonės tam ir esam žmonės, kad rastumėm kompromisus dialogo būdu. Šiandien viskas, kita laida Gamta iš arti, lygiai po savaitės, tuo pačiu metu, o jei nespėjote pažiūrėti, pažiūrėkite mūsų internete, video galerijoje LNK Go. Iki! Projektą finansuoja